knygose iš tiesų kaip tik, manau, kad pratęsiu truputį užduotą klausimą apie autentišką egzistenciją. Iš jūsų susirasti atsakymą, mano pranešimo tema apie tikėjimą. Iš tiesų tema yra labai sudėtinga, tokie sluoksniai, yra įvairios prieigos galimybės analizuoti. Todėl pranešime susitelksiu mano akimis svarbiausius tokius egzistencinio mąstymo pirmtako Kierkegoro filosofijos religinio aspekto analizė, bus tarsi dvi dalys. Pirmoji dalis skirta bendrai aptarti tikėjimo suvokimą, jo vertę, sampratą Kierkegoro filosofijoje, o antra dalis bandysime pasigilinti į patį tikėjimo slėpinį, kuris nesuvokiamas be vilties ir meilės. Šie trys dėmenys visuomet eina šalia ir kartu. Ir kada kalbame apie tikėjimą, visuomet vis kalbame apie viltį ir meilę. Taigi, pradėsiu nuo citatos, mūsų laikais, kaip ir bet kuriais kitais laikais, didžiausia laimė yra turėti tikėjimą, rašo Kierkegoras. Taigi, kas tas tikėjimas? Kodėl jis yra toks vertingas ir svarbus, kam jis lygi jo vertė? Pats Kierkegoras save vadina religiniu autoriumi, kuriam vienas svarbiausių temų buvo tikėjimas kaip asmeninis santykis su Dievu. Iš jo dienoraščių kūrybos mes galime matyti, suprasti, kad Kierkegoras gerai išgyveno ir matė to laiko visuomenėje vyraujančias ydas, žmogaus degradavimą ir krikščionių gyvenimo būdą paviršutiniškumą. Taigi jis skaudžiai tai išgyveno ir jautė būtinybę kitaip prabilti apie tikėjimą, kitaip prabilti apie krikščionybę, apie tikėjimo vertę, jo santykį su egzistencija. Taigi, Kierkegoro gyvenimas be Dievo, be tikėjimo, tai yra abejonės gyvenimas, juslumo, be prasmybės, nevykties gyvenimas. Ir Kierkegoras kviečia rinktis. Jis niekuomet neprimeta atsakymo sakydamas, tu privalai tikėti. Ne. Jis duoda daug kelių ir galimybių žmogui eiti vienų kitų gyvenimo kelių, vykdyti vieną ar kitą pasirinkimą. Jis ragina jiems sprendimui. Kierkegoro filosofija ragina individą apsispręsti. Jo manimų, Kierkegoro manimų, tikėjimas įmanomas tik laisvėje. Tai turi būti sprendimas kylantis žmogus vidaus, iš jo patirties, iš jo potyrių. Ir kas yra svarbu, kad tikėjimas, judesys paliečia ne tik žmogaus išorinės gyvenimo formas, keičiasi žmogaus judesys, jo gyvenimo būdas, bet kas yra svarbiausia, nuo Kierkegoro, tikėjimas keičia visą žmogaus būvį, jo mąstymą, suvokimą, pažinimą, santykį su savimi, su kitais. Taigi, ta prasme, tikras tikėjimas yra tikras egzistencinis, kada jisai keičia žmogų, keičia jo gyvenimo poziciją. Taigi, kas yra tikėjimas, ir nereikšmio atsakymo nėra ir būti negali, cituoju. Kierkegorą, nei vienas žmogus neturi teisės įkalti į galvą kitiems, kad tikėjimas yra kažkas žema ar lengva, rašo danų filosofas, juk tikėjimas yra didžiausias ir sudėtingiausias dalykas. Kierkegoras, kaip Šopenhaueris ir Nyčė daug nuveikė, kurdamas neklasikinę vakarų mąstymo tradiciją. Iš tiesų yra atskira tema, to apibrėžti tą kovą, kuri vyko Kierkegoro filosofinė mąstymė su klasikinė mąstymo tradicija, su objektivizacija, su visuotinumu, su klasikinės mąstymo kategorijos dėsnis, problematika. Taigi Kierkegoras siekė tvirtinti kaip naują egzistencinę klasikinę filosofiją ir vienas svarbiausių pamatinių nuostatų buvo gyvenimas. Negalima būties ir mąstymo tapatinti, kad gyvenimas yra išgyvenamas, jis nėra apibrėžiamas kategorijomis, jis nėra suvokiamas iki galo, jis yra patiriamas intuityviai, labai asmeniškai. Taigi, kas yra svarbu, Kierkegoro tikėjimas neturi kažkokios aiškios galutinės koncepcijos. Taip. Ir nors skaitydami Kierkegoro tekstus mes galime aptikti daug problemų estetinių, etinių, psichologinių, socialinių, teologinių, bet tos problemos nukreiptos į tikrojo tikėjimo paiešką, tai autentiško tikėjimo paiešką. Ar tik kitaip tariant, ta problema gali būti formuluojama kaip tapimo tikruoju krikščioniniu problema. Cituoju, Kierkegorą, tokia daugybė žmonių krikščionijoje vadina save krikščionėmis ir tiek nedaug tikrų krikščionių, rašo filosofas. Taigi kyla klausimas, kas skiria tikrą krikščionį jo manimą nuo netikro.
tikėjimas. Tikėjimas, kuris dažnai tampa tik pareiga, ritualų, tikėjimas ganelės ir vilties, be kančios ir rizikos, anot Kierkegoro, tai nėra tikras tikėjimas, nes jisai neturi gyvybės, jis neturi ryšio su žmogaus gyvenimu ir egzistencija. Tikras tikėjimas tas, kuris išaknaja žmoguje ir jam teikia prasme, teikia jam viltį, žmogus dėl Dievo turi pasiruošęs gyventi ir mirti, aukotis, atiduoti Dievui viską. Taigi, kas dar svarbu, kad akivaizdu pačiam Kierkegorui rūpėjo tikėjimo paieškos, jo dienoraščiai, jo kūryba, liūdė jo asmeninę kovą už tikėjimą, tikėjimo paieškas. Ir jo dienoraščiai viename stovi rašoma, o kad aš pats sugebėčiau būti nors visiškai paprastas krikščionis, visų prisipažinti man dar taip turi iki tikėjimo. Taigi, Kierkegoro filosofinis mąstymas paliūdė tą svarbę visos neklasikinės filosofijos tradicijos nuostatą, kad filosofo kūryba ir jo biografija yra glaudžiai susieti, kad yra rašoma tuo, ko gyvenama, rašoma tuo, kas yra gyvenama, tuo, kas yra skelbiama. Ir būtent apie Kierkegoro, Nyčės, Pekalio tą minties ir gyvenimo vienybę daug kalbama Deliozo interpretacijose. Taigi, dramatiškai išgyventamas savo sėkmės dramas, savo gyvenimo dramas, Kierkegoras ir savo kūryboje nuolat pabrėždavo tą vienatvę, kančią, praradimus. Ir jam tikėjimas pirmiausia nebuvo kažkokia doktrina arba idėja, nutolsinio žmogaus, spekuliatyvių protų pasiekiama, apibrėžiama. Jam tikėjimas buvo autentiškas gyvenimo būdas. Tai yra sąmoningai pasirinkta gyvenimiška pozicija, tai yra aukščiausia gyvenimo stadija, religinė stadija, kitaip tariant, tikėjimo stadija. Vadinasi, tikėjimas pirmiausia gali būti suprastas kaip gyvenimas, buvimas religinėje pasaulio būsenoje, gyvenimas tiesioginėme santykėje su Dievu. Gyvenimas akivaizdoje Dievo, kuris vienintelis gali padėti žmogui pažinti save, atrasti save, įgyti laisvę. Laisvė ir tiesa laisvė yra kita labai svarbi Kierkegoro filosofijos kategorija. Tai yra laisvės paieškos. Laisvė nėra žmogui duota, ji turi būti iškovojama. Taigi, norint pasiekti šią aukščiausią gyvenimo stadiją, yra priešpastatomos dvi stadijos. Estetinė juslinė, žemiausia gyvenimo stadija ir vidurinioji etinė arba pasirinkimo stadija. Taigi, šios trys stadijos religinė, kal pradėsiu nuo žemiausios, estetinė juslinė, etinė arba pasirinkimo religinė stadija yra tarsi toks svarbiausias principas, norint suprasti Kierkegoro egzistencinės krizės filosofiją. Ir glaustai apibendrinantis galime teikti, kad tai tas pakopiškumas atskleidžia skirtingą žmogaus dvasinio egzistavimo plotmę. Kiekvienoje stadijoje atsiskleidžia individų savitas gyvenimo būdas, gyvenimo kokybė, santykiai su tikrove, jo mąstysena, jo pagrindinės vertybės. Taigi, labai trumpai, žemiausia estetinė stadija, estetas, žmogus kūrėjas, čia svarbiausia su aš pats, jo kultas yra grožis, malonumai. Ir Kierkegorui svarbu pabrėžti tai, kad čia nėra tos tikrosios meilės suvokimo, tos krikščioniškos meilės suvokimo. Ir esteto meilės trapumą liūdija tas vežiokojo dienoraštis. Čia taip pat nėra vilties, nes estetas mus išgyvena per prasmiškumą, jis neturi kažko, kas yra stabilu, patvaru, jis gyvena jausmais, malonumais. Taigi, anot Kierkegoro, tai nėra autentiškas gyvenimas, tai yra iliuzinis gyvenimas. Tai yra gyvenimas vergaujant tikrovį, vergaujant savo. Toliau eina etinė stadija, žmogus kyla proto lygmenį, protas pradeda jam valdyti savo jausmus, jis atsakingai pradeda rinktis vertybės. Tačiau vėlgi Kierkegoro šia žvelgia, kad etinė stadija vėlgi nėra dvasinės laisvės. Fizinė laisvė yra, bet nėra dvasinės. Žmogus įeina į etinės normas, į stereotipus, jam meilė tampa dažnai kaip įskaičiavimas, galbūt dažnai pati viltis apibrėžiama tik žmogiškų galimybių ribose. Taigi Kierkegoras vėlgi tarsi rodo tolimesnį kelią žmogaus egzistencijai, įvykdyti pasirinkimą arba. Arba tu priimi Dievą, arba lieki etinėje stadijoje. Ir Kierkegorui
Asmenybė nėra tikra asmenybė, kuomet jis tikėjimu nesikreipia į Dievą. Nes be Dievo asmenybė yra determinuota, kaip prieš tą faktinį, o pats iš savęs egzistencija žmogus yra nukreipta į tą transcendenciją, į jo pats supratimas egzistencijos atveria tą amžinybės aspektą. Todėl Kierkegoras tą didžiausią kliūtį įvykdyti tikėjimo pasirinkimą jis regi prote. Žmogaus protas linkęs apskaičiuoti, jis apskaičiuoja, jis nori įrodymų, pasmeria riziką, naudą, ar apsimoka tikėti, o gal ne, gal tai absurdiška tikėti. Taigi Kierkegoras sako, reikia įveikti protą tam, kad atliktum tikrą tikėjimo judesį. Ir čia jisai mums nurodo Abraomą, Abraomas iškyla kaip ta netiesioginė komunikacija, kuomet jis atskleidžia tą tikėjimo liudijimą, pavyzdį. Cituoju, kai Abraomas iškeliavo iš tėvų žemės, vieną dalyką jis paliko, kitą pasiėmė su savimi. Jis paliko žemišką protą ir pasiėmė tikėjimą. Taigi Abraomas, kuris tampa tikėjimo protą, mūsų tikėjimo protą, ir pavyzdžiui, kuris pirmasis paliudė tą aukščiausią tikėjimo aistrą, jis tampa tarsi tuo galimybę atskleisti tikėjimo slėpinį. Spirtuot, aš sugrįšime antrame pranešimo dalyje. Taigi, kas yra svarbu, kad tikėjimas nėra kažkas, kas žmogų tvirtina laimėje, saugumė, ramybėje, ne, sako Kierkegoras. Kada žmogus apsisprendžia tikėti, jisai pradeda kovą. Ir ta kova tęsiasi visą gyvenimą, tikėjimas, neiškovojimas per dieną, per savaitę, per metus, tai yra viso gyvenimo uždavinys, pašaukimas, nes tikėjimo stadijos žmogų, religinį žmogų, nuolat lydi kančia, prieštaravimai, išbandymai. Ir būtent šiame kontekste, kada mes kalbam apie tą tikėjimą kaip išbandymą, kaip riziką, kaip absurdą, kaip kova, atsiskleidžia tas tikėjimo slėpinys, tai vienovė, tikėjimas kaip viltis ir meilė. Vilties ir meilės šviesoje mes galime kalbėti apie tą tikėjimo pilnatvę. Nes jeigu žmogus sako, aš tikiu, bet neturi vilties, tai nėra tikras tikėjimas. Tikrai tikras tikėjimas teikia ir vilti, tikras tikėjimas yra gyvenimas meilėje. Taigi antra dalis būtų sutelkta į tą slėpinio pagrindimą. Tikėjimas, kai viltis ir meilė, apie tai rašo, yra knyga, neseniai veiksta tyrinėto iš Šarlo Kristo, kuri būtent pabrėžia, kad kalbant apie tikėjimo gyvenimą, Kierkegoro filosofija, turime kalbėti apie meilės gyvenimą, nes Kierkegoras Dievas supranta kaip meilė, kaip asmenį, ne kaip idėja, kurią reikia įrodyti, ar galima įrodyti per kurį tikį protu, bet kaip asmenį, kuris yra išgyvenamas, patiriamas, įėjus į egzistencinį susidūrimą su juo, kad ta patiriama santykis su Dievu. Ir ta tikėjimas kaip viltis, tarsi kaip tapatumas, ypatingai skaitimas jos minėjose dienoraščiuose, kuris išgyvena tas Kierkegoras didelius iššūkius ir tikėjimą atranda galimybę. Taigi pirmiausia, trumpai apie tikėjimo ir vilties vienovę. Čia yra pasus jo veikalas lygamirčiai. Kas tai yra lygamirčiai? Tai yra dvasios lyga, neviltis, tai yra tarsi užkratas, net ne užkratas, galbūt mūsų egzistencinės teiktis iš savęs. Visuomet mes patysime tą neviltį. Mes jos tarsi negalime išvengti. Ir ta neviltis, anot Kierkegoro, nesutinkama kiekvienam žmogui tobulėjant, tai yra jo egzistencinėme gyvenime. Ir svarbiausia, kad neviltis, jeigu žmogus įgyvena tą neviltį, rodo, kad yra pažįstas jo santykis su savimi. Jis nemoka savęs teikiamai pamatyti, savęs priimti, dar daugiau. Daugelį žmonių nukreipia, neviltis nukreipia žmogų į troškimą savęs sunaikinti, nes jis nusivelia pats savimi, jis nenori gyventi, nenori matyti, priimti pats savęs. Bet, nu, Kierkegoro svarbiausia yra tai, kad neviltis rodo, jog nėra santykio su Dievu, tinkamo biologinio santykio su Dievu, ir jo kategorija yra, jis yra čia kategoriškas, kad be tikėjimo, be Dievo neviltis nėra įveikiama. Neviltis bus frustracija, bus destrukcija ir neišvengiamai paliks žmogų toje mirties, nuolatinės mirties būsenoje. Čia yra baisiausia, kad žmogus trokšta numirti, bet jis negali mirti. Taip, tai yra lyga, lyga mirčiai. Taigi ką tai reiškia? Be tikėjimo neviltis naikins sunaikins žmogus egzistenciją.
Ir minė tame veikale, čia jis yra tikrai labai plačiai nagrinėjamas, tas nevilties apibrėžtys, Kierkegoras viename skyriuje rašo, neviltis yra galimybės trūkumas. Ką tai reiškia? Galimybės trūkumas. Kada žmogus nebemato galimybės, jis nusivilia. Kol yra galimybė, jis tiki viltimi. Taigi, žmogiško proto ribose, jo žmogiškomis galimybėmis jis sako, vilties nebėra ir jis lieka nevilti. Ir tuomet Kierkegoras sako, viską nuspręs žingsnis, ar žmogus apsispręs tikėti. Iš savo veikale jis nuolat cituoja, galbūt išryškina, kaip jis pats sako, amžinai teisinga nuostata. Dievui viskas yra įmanoma. Ir tai yra, Kierkegoro viena svarbiausių egzistencinių tikėjimo pozicijų. Žmogus rezignuoja, jis pasiduoda. Jis sako, man tai yra neįmanoma, jis lieka nevilti. Bet jo pozicija, kad jau viskas įmanoma, tuo teikia žmogui tarsi paskutinę galimybę. Visa galimybė ateina ne iš manęs, nes žmogus suvokia protu, tai yra neįmanoma. Aš nebegalimėjau padaryti, galimybės nebėra. Bet Dievas duoda paskutinę galimybę, Dievas gali viską. Taigi šiame kontekste mes matome, kad tikėjimo judesys visuomet yra vilties judesys. Aš tikiu, jeigu aš viliuosi. Todėl autentiškas tikėjimas visuomet neša vaistą. Tai yra tarsi gydymas, tarsi priešnodis, neliečiai, neliečiai įveikti. Ir kas yra svarbiausia, kad žmogus viską tikėta Dievu. Jis nebelieka savo jokios galimybės, jis čia rezignuoja, toje rezignacijoje jisai gali įvykdyti tą tikrą pasirinkimą. Tai yra suvokti, kad Dievas gali šioje situacijoje jį pakeisti. Taigi, mes žinome visi tą Abraomo karstų įvardį, karstų titulą, Abraomas yra tikėjimo lyderis. Ir šiame kontekste Abraomas iškyla kaip vilties lyderis. Jis yra ne tik tikėjimo lyderis, yra vilties lyderis, nes jo kova tikėjimas jis keičia kaip kova už galimybę. Ir čia dėl laiko stokos nenagrinėsime jo gyvenimo, to liudijimo, to pasirinkimo, bet tiesiog paminėkime tą jo, kada išbandymų metu jis turi paaukoti savo mylimą sūnų Izaoką Dievui, tai jisai suvokia, kad net žiūrint mirties akivaizdoje, žuvus jo sūnui, o jo pažadas jam yra duotas apie palikuonis, jis suvokia, kad nežiūrint viso to yra paskutinė galimybė, kad Dievui viskas įmanoma. Net jeigu sūnus mirs, Dievui yra galimybė, nes jam yra viskas įmanoma. Taigi, Abraomas kovoja už paskutinę galimybę, jisai pasilieka, jis atiduoda ją Dievui. Taigi šiame kontekste tikėjimas yra stebuklas, nes per tikėjimas turime veikti viską susigražinti. Toliau tikėjimo gyvenimo ir meilės gyvenimo vienovė. Vėlgi, veikale meilės darbai, Kierkegoras rašo, kad per meilę, per Dievų sakymą tu, mes įžengėme religijos plotį. Taip. Ir Kierkegorui egzistencinis mąstymas yra susitikimas, betarpiškas pajutimas Dievo, įėjimas į santykį su juo. Pupelis taip ir pastebėjo, kai žmogus sako, jis tiki, tai jis sako, jis susitinka, jis susitinka. Taigi, tas santykis, Kierkegorui, kuris įvyksta tikėjime, tai yra esminis santykis tarp žmogaus ir Dievo, jis nėra išreiškiamas žodžiais, jis nepaliečia žmogaus proto, bet jis paliečia žmogaus širdį. Todėl, kada žmogus sako, Kierkegoro, tas tikėjimo judesys įvykdomas, įvykdomas ir meilės judesys. Link Dievo, nes meilės šviesoje, būtent meilės šviesoje, tikėjimas keičiasi kaip aukščiausia aistra. Mes matome, kad savo veikale, ką Mirčiai jis kalba apie tikėjimą kaip aukščiausią aistrą. Ta aistra yra meilės aistra Dievui. Ir vėlgi, grįžtant prie Abraomo, mes matome, kad jeigu jis būtų tikėjimo lyderis, tai vilties lyderis, mes jį galime teisingai vardinti ir meilės lyderį. Nes jo sprendimas atiduoti, paaukoti Dievui, mylimiausių sūnų rodo, kad nors jo meilė Izaokui buvo didžiulė, jisai iš meilės Dievui atidavė tai, kas brangiausia. Taigi šioje kovoje, šiame sprendime vyksta ir tikėjimo, ir vilties, ir to pačiu meilės kova. Mylinti, paaukoti Dievui, kurį myli labiau nei savo sūnų. Tarp trumpai tą meilį Dievui, Kierkegoro atvėrė naują meilės supratimą. Meilės darbuose Kierkegoras rašo, mes pasaulio išmintis,
galvojame, kad bendrystė tikrai yra tarp žmogaus ir žmogaus. Ne. Nu, Kierkegoro tikrai bendrystė, meilės bendrystė yra žmogus, Dievas žmogus. Dievas turi būti viduje. Be Dievo mes neįmanome teisingai mylėti. Ir analizuojant Kierkegoro gyvenimo stadijas, estetinė, etinė, religinė, mes galime iš karto suvokti, kad šiose stadijose nėra tikrosios meilės suvokimo, supratimo, nes čia nėra Dievo, tai čia nėra tikėjimo. Dažnai žmonių santykiai būna dominuojantys, neteisingi, jie pasiduoda nepasiaukojimo skaičiavimui, neištikimybei, bet aistrai. Dažnai rodo tie santykiai žmogaus savimeilę. Ir dažnai naudojamas artimas kaip priemonė pasiekti savo tikslams. Taigi Kierkegoras rodo, kad meilė Dievui, tik meilė Dievui gali parodyti, atskleisti žmogui tą tikrą meilės supratimą ir formą. Ir todėl šiame kontekste mes galime teisingai teikti, kad jo gyvenimo stadijos yra meilės stadijos. Tada kinta tobulėja žmogus gyvenimo stadijos, taip pat estetas, etikas ir religinė stadija. Keičiasi žmogus, tobulėja jo forma ir galiausiai religinė stadijos pasiekia tą autentišką egzistenciją. Taip pat keičiasi žmogus ir meilės formos, estetas myli. Tai vadovaukamas jūsinė, ta tokia aistra, etikas, pareiga, įskaičiavimo. Tuo tarpu religinė stadija, mes pasiekėme meilės kulminaciją, galbūt tą kulminaciją, kurie aprašo savo laiške Paulius, gimnas meilė. Tai, taigi, apibendrinant tą egzistencinį sampratą, galima teikti, kad nėra vienareikšmio atsakymo, kas yra tikėjimas. Tai yra paslaptis, tai nėra problema. Paslaptis reikalauna paties žmogaus sprendimo. Todėl tai nėra galutinė koncepcija, kuri turi kriterijus, todėl kaip jie porašė gauna kritiką, kad jo religija tampa tarsi akla labai racionali. Bet jis palieka tai kiekvienam skaitytojui asmeniškai išgyventi didžius pasirinkimą. Tačiau akivaizdu, kad tai yra svarbiausias žmogaus tikslas, jo pašaukimas. Tai yra laisvės sąlyga, tai autentiškos gyvenimo tikrovės sąlyga, kuomet žmogus atranda save, turi nepalaužiamą viltį ir sugeba teisingai mylėti save ir kitus. Tai tiek. Ačiū. Galima sakyti, kad tikėjimo stadija yra anapus etikos, nes žvelgiant iš socialinės etikos plotmės, Romas atlaikantis savo sūnų, jis kartuotis ir savo sūnų. Taip, visiškai sutinku su pastebėjimu, dėl to stokos negalėjau to išryškinti, kad būtent norint patekti aukščiausią tikėjimo stadiją, mes turime peržengti tai, ką labiausiai žmogus bijo peržengti, tai yra etika. Nes Abraomas visuomenės akivaizdis yra žmogžudys, kuris siekia nužudyti savo sūnų. Tačiau Dievas tikėjimo aspektu tai tampa auka. Todėl tai yra laisvė, nes žmogus etika dažnai būtent yra tas, kas jį riboja, stereotipai, moralė. Dažnai žmogus elgiasi taip, kaip iš jo tikisi visuomenė. O tikėjimo stadijoje mes turime pamilti, tai yra tas žingsnis, kuomet taip. Mes turime palikti anapus. Tai yra tas teikvišumo aspektas. Niekas negali tau pasakyti, kad tu teisingai netirgiesi, turėti toje visiškame santykėje su Dievu, kuris nuo kurio tu priklausai. Bet tai tokia tikėjimo stadija kartu labai bauginama. Labai bauginama. Todėl yra baimė ir drebėjimas. Kuomet išiškinama atskira ta baimės, kad žmogus atsiranda toje santykėje su Dievu, toje stadijoje jis suvokia savo vienišumą, nes jis negali perteikti savo užbandymus. Nes iškristi iš socialumo yra siaubinga iš kitos pusės. Taip, sutinku. Taip, todėl yra ta baimė ir drebėjimas, kada žmogus suvokia, kad nėra kriterijų, kuris galėtų pasitikrinti savo tikėjimą. Ir jis lieka tikėjime. Jam protas tarsi negali nuo Kierkegoro racionaliai įrodyti, suvokti, kad tavo pasirinkimas yra etiškai teisinga, nes dažnai jis turi eiti prieš etiką. Taip, tai yra baimės ir drebėjimo sąlyga. O gal tada galėtume paaiškinti laisvės ir tikėjimo sąlyčių? Jūs kalbėjote apie estetijos, kalbėjote apie etikos metatarpsį. Kaip tada yra ten su laisvės? Jūs nesakė laisvės nebelyje, tai jūs sakėte laisvė vyksta tikėjimo. Laisvė tai yra, kalbant apie Kierkegoro stadijas, mes
stadijas traktuoti kaip autentiško gyvenimo, tobulėjimo stadijas, kaip meilės formo stadijas, bet tuo pačiu tai yra kelias į laisvę. Ir kas yra laisvė? Kaip žiūrėkime į estetą, mes matome jo tokį pasidavimą savo jausmams, emocijoms, ir mes matome, kad čia nėra laisvės, jis nesirenka. Tarsi jis priklauso ir pasiduoda savo emocijoms. Ir etika tarsi leidžia žmogui suvaldyti savo jausmus, nes estetas jisai nėra laisvas, anot Kierkegoro. Jis patirto emocijom, jausmam, aistrom ir tai yra kas tie jausmai jį pavergia. Tuo tarpu jau etikas apsprendžiamas protu įsigyja atsakomybę, nes estetas neturi atsakomybės, neturi moralės, jis gyvena aistra, visiškai pasiduoda savo jausmams. Etikas jisai įvykdo pasirinkimą ir jis per protą pradeda matyti jausmus ir jausti atsakomybę. Bet tai nėra laisvė. Nes mes suvokėme, kad mes dažnai elgėmės ne taip, kaip norime, kaip elgėsi, noriu, kad elgtųsi kiti. Yra stereotipai, kurie yra mus pavergė, kaip jie buvo. Protas mus pavergė, nes jisai racionaliai yra tas, kuris reikalauja iš žmogaus kažko, kas gali prieštarauti jam pačiam. Taigi moralės stereotipai, ta visuotinumas Kierkegorui buvo kažkas, ką reikia įveikti. Jis kalbė individualizmą, individas. Ir va, čia yra paradoksas, kad tikroji laisvė įmanoma priėmus Dievą, kurį priėmus kaip, ta, kuris yra tavo kūrėjas, būtent per Dievą atsiranda, per tą Dievo priėmimą atsiranda tikroji laisvė. Nes tarsi Dievas žmogui palieka, jį išlaisvina ir palieka jį laisvai gyventi. Tarsi va, ta Dievas reikia tarsi žmogų, va čia yra tas paradoksas, kurį tyrinėtojai nagrinėja, kad laisvė įmanoma atidavus savo laisvę Dievui, nes Dievas ją tau sugrąžina. Aš manau, kad paradoksą labai gerai užbaigti diskusiją apie